Labą dieną, šioje paskaitoje noriu aptarti ūmaus pilvo akušerijoje ir ginekologijoje sąvoką. Čia matote paskaitos planą. Na, o pradėsiu nuo apibrėžimo, kas tai yra. Ūminis pilvas tai ne grupė netrauminių pilvo ritmės ligų, pasireiškiančių ūmių skausmų, kurį sukelia pilvo ar dubens organų pažeidimas ir lokalus ar išplitęs pilvaplėvės uždegimas. Ūminio pilvo gydymui dažniausiai reikalinga skubi operacija. Tai yra sindromas, pasireiškiantis panašiais simptomais dėl skirtingų priežasčių, tačiau mūsų elgesys, bent pirminiuose žingsniuose diagnozuojant ir netgi gydant pacientą, yra panašus, todėl mes kalbame apibendrintai apie šią situaciją ir įvardinam taip kaip ūminį pilvą. Ar pacientės, kuriai įtariam ūminį pilvą, diagnostika bus vienokia ar kitokia, labai priklauso nuo pirmo klausimo, kurį mes savo užduodame, tai yra, ar pacientės būklė stabili. Jeigu ji nestabili, dažniausiai, kaip jau minėta prie apibrėžimo, gydymui reikalinga skubi operacija. Jei vis dėlto ji stabili arba ją galim, taikydami konservatyvius metodus, šiek tiek stabilizuoti, atliekama tolimesnė diagnostika. Kas būdinga ūminio pilvo sindromui? Tai yra, kaip jau pats apibrėžimas byloja, kad tai yra ūmus pilvo skausmas, somatinis skausmas, kurį sukelia pasieninės pilvaplėvės dirginimas. Dažniausiai tai yra kažkokie skysčiai, kraujas, uždegiminis skystis, trūkusios cistos turinys. Kad įvertintume tą skausmą, turime įvertinti jo vietą plitimą, jo pradžią, intensyvumą, kas palengvina ar sustiprina skausmą, kokie simptomai jį lydi. Taip pat atliekama apžiūra, apčiopa pilvo, atliekamas tyrimas per tiesią žarną, makštį, pilvas perkutuojamas, auskultuojamas. Iš diagnostinių tyrimų svarbus laboratoriniai tyrimai, nurodantis dažniausiai anemiją, uždegiminius pokyčius, ultragarsinis tyrimas, apžvalginė pilvo rentgenograma, padeda įtarti laisvą skystį pilve, darinius ar orą. Kadangi mes tyrėme moterį ir dalis priežasčių yra susijusios su nėštumu, svarbu įsiaiškinti, ar nėra nėštumo, koks yra mėnesinių ciklo ypatumas, taip pat apie išskirų išmaksties pobūdį ir gausumą ir apie atliktas neseniai procedūras. Nes, kaip matome, viena iš priežasčių, tai yra ketvirtoji, yra būtent peritonitas uždegimas po buvusių procedūrų, kuomet įvyko kažkokia komplikacija, kuri buvo gal nepastebėta operacijos metu ar jį įsivystė vėliau po operacijos. Taip pat dažniausios priežastis tai yra bakterinės kilmės ginekologinis peritonitas, kurį vadinam dubens uždegiminė liga, kraujavimas į pilvo ertmę arba cistos turinio išsiliejimas į pilvo ertmę. Taip pat sutrikus organų kraujotakai galimas dėl gimdos priedo apsisukimo, dėl mazgo nekrozės, taip pat galima klinika būdinga ūminiam pilvui. Kitos neginekologinės priežastys išvardintos šiame paveikslėlėje, jų be abejo gali būti ir daugiau. Taigi, gydymo taktika jau lyg ir aptarta, jeigu pacientės būklė nestabili, dažniausiai kuo skubiau operuojama, kad būtų pašalinta priežastis, jeigu būklė leidžia stebėti, gali būti taikomas kai kuriais atvejais konservatyvus gydymas, arba pasiruošiama planiniai operacijai. Dabar noriu dar aptarti ypatumus ūmaus pilvo sindromo eigos esant nėštumui. Nėštumo metu gimda didėdama pakeičia aplinkinių organų padėtį pilvo ertmėje. Taip pat ji atstumia taukinę, atstumia dauguma organų nuo priekinės pilvaplėvės, todėl klinika
šiek tiek arba net labai gali skirtis, ypač skausmo vieta, skausmo plitimas, skausmo pojūtis gali būti kitoks nei nesant neštumo. Kiti simptomai, kurie dažnai padeda diagnozuoti patologiją, neštumo metu gali būti siejami būtent su neštumu. Laboratoriniai tyrimai taip pat neštumo metu turi būti vertinami atsižvelgiant į galimus pokyčius įtakotus pačio neštumą. Na, o diagnostika labai lyg ir nesiskiria neštumo metu, turime atlikti tuos pačius žingsnius. Galbūt neštumas apribojo mūsų intervencinių radiologinių tyrimų galimybę, bet tai neturėtų sutrukdyti mums nustatyti ligą laiku, kad būtų vėlgi laiku atliekama savalaikė chirurginė intervencija. Kitas dalykas, kad visada gydydami sergančią mamą turime galvoti ir apie vaisių, apie neštumą, kad jis nebūtų pakenktas, nenukentėtų nuo mūsų gydymo, kad esanti situacija neišprovokuotų priešlaikinio gimdymo, persileidimo. Į tai visą reikia atsižvelgti ir atitinkamai planuoti gydymą. Tiek šioje paskaitoje. Ačiū.